Sveiki visi. Išgyvename karantiną, praleidžiame daugiau laiko namuose. Kai kas galbūt patiria daug streso, kai kurie žmonės jau apsiprato su karantino sąlygomis, tačiau pagalbos sau būdai visuomet yra pravartus. Todėl mes norėtume pakviesti jūs išmokti įvairių savipagalbos būdų, būtent per kūrimą, per dailę, per piešimą. Aš esu Ugnė, studijuoju socialinį darbą, taip pat mokausi dailės terapijos. Pati pastebiu, jog dailės terapija man padeda susikaupti, nusiraminti, išlaisvina mano kūrybiškumą. Todėl norėtume pristatyti jums piešimą kaip nusiraminimo būdą. Tai pirmoji pamoka yra Zen Tangle piešimo metodas. Tai yra meditatyvaus piešimo metodas, kuris nereikalauja jokių įgūdžių, jokio iš ankstinio žinojimo. Ir dauguma žmonių bijo piešti, jie galvoja, jog nemoka piešti. Tačiau įdomus dalykas yra tas, jog jums nereikia mokėti piešti tam, kad gauti piešimo naudą. Pavyzdžiui, šis piešimo būdas, kurį pristatysime, jis susideda iš tokių dalykų, kaip pasikartojančių raštų geometrinių figūrų piešimas. Kiekvienas galime nupiešti trikampį, kvadratą, liniją, bangą. Todėl vien piešiant šiuos pasikartojančius raštus, mes jau patiriame to piešimo naudą, nes galime susikoncentruoti, pakvepuoti, nesivelti į kylančias mintis, užsimiršti ir tai mums padeda kovojant su stresu. Nieko nelaukdami, pradėkime piešti Zen Tangle metodu. Tai aš padalinau lapą į 4 dalis, tačiau jūs galite piešti taip, kaip jums norisi. Pajuskite save, atsisėskite patogiai, įkvėpkite, iškvėpkite, įsijunkite muzikos, pasidarykite arbatos puodelį ir pradėkime. Pirmasis Zen Tangle metodo būdas susideda iš paprasčiausių rutuliukų piešimo. Mes visą lapą pripildysime mažais rutuliukais. Stenkimės rutuliukus piešti vieną liniją horizontaliai ir vertikaliai. Antras žingsnis yra bangelių piešimas. Taigi pradedame piešti bangeles per rutuliukus. Tiesiog kiekvienam rutuliukui mes surandame porą. Šį metodą galime atlikti kartu su šeima, draugais arba vienumoje, kaip tik jums norisi. Antra technika, kurią norėčiau pasidalinti, taip pat yra labai paprasta. Ji yra įkvėpta gamtos ir gamtos raštų stebėjimo. Tai mes vėlgi nupiešime rutuliukus, tik šį kartą įstrižai. Rutuliukus piešiame taip, kad jie liestųsi vienas šalia kito. Ir tada prie rutuliukų prisilietimo taško mes brėžiame bangą.
Dabar pradėsime brūkšniuoti kiekvieną bangą. Kitas būdas yra įkvėptas miško, jis vaizduoja būtent šakų išsidėstymo raštus. Tai brėšime tiesias linijas skirtingomis kryptimis. Sudarydami tokį efektą, kad šakos yra tarsi išsidėsčiusios viena ant kitos. Galime piešti tiek šakų, kiek mums norisi. Išnaudokime netiksliai nubrėžtas linijas ir padarykime jas savomis linijomis. Užpildykime visą stačiakampį. Pasikartotinų raštų piešimas mums padeda surikiuoti savo mintis. Ir štai nubrėžę tokį griežtą raštą, mes ne tik sutvarkome savo mintis, kvėpavimą, bet ir nuraminame kūną. Ir matome gražų rezultatą prieš savo akis. Super duper. Nu, labai gražu čia. Noris dar net šiek tiek pašešėliuoti. Jeigu norisi, galima šakas pašešėliuoti. Tai tas linijas, tas šakas, kurios yra apačioje, ant kurių yra kitos šakos, galime šiek tiek paspalvinti jas. Arba galite apeiti visas piešimo taisyklės ir piešti taip, kaip jums norisi, taip, kaip jaučiasi. Spalvinkite tokiomis spalvomis, kokiomis tik norisi. Ketvirtas Zentangle metodas yra tiesių linijų piešimas trikampiais. Tai šio piešimo metu mes galime pastebėti, kaip gebame kontroliuoti simetriškas formas, kaip gebame kurti. Ši technika mus pasotina tiek estetika, tiek vidinė ramybė.
Nesijaudinkite, jeigu neišeina padaryti lygių trikampių. Tai štai tokie paprasti piešimo būdai, padedantis mums nurimti, atsisėsti, įsiklausyti į save. Šios būdus galima daryti kartu su šeima, tai gali būti geras laiko praleidimo būdas. Su laiku praktikuodami šią techniką mes galime pastebėti savo progresą, pastebėti, kaip mūsų linijos tampa vis tikslesnės, apskritimai vis lygesni, o mintis ramesnės. Tai štai tokie paprasti 4 būdai, kuriuos galime praktikuoti kaip meditacinį piešimą. Šie būdai praktikuojami tobulėja mūsų piešimo įgūdis, ranka apsipranta prie rašymo priemonės, mintis apsipranta prie įsiklausimo į save, koncentracijos ir piešdami, praktikuodami mes galime pastebėti, kaip tampame ramesni, labiau įsiklausome į save. Taip pat šie raštai mums padeda pastebėti gamtoje esančius raštus, mums padeda pastebėti atitikimus, todėl kviečiu jūs praktikuoti nebūtinai šias technikas, bet galbūt išeikite į lauką, pastebėkite snaiges ar medžio žievę ir pastebėkite raštus, kurie slypi gamtoje. Na ir pabandykite juos atkartoti ant popieriaus, įsiklausydami į save ir medituodami.